Šiandien žiniose Seimo rinkimus laimėjo socialdemokratai, bet konservatoriai gavo vos vienu mandatu mažiau. Blinkevičiūtė jau rezga koaliciją su dviem vyrais, kurie sutarė kaip šuo su kate. Ar ji bus tvari? Šimonytė turi vilčių, kad dar ne vakaras, tikisi, kad daugiau konservatorių prasibrausiai man, kaip vienmandatininkai po dviejų savaičių. O Žemaitaitis šoka ir dainuoja, nekreipdamas dėmesio į tai, kad niekas jo nenori. Skaičiuoja, kad nori, nenori, bet teks, nes be jo sulipdyti koalicijos niekaip nepavyks. Tuo metu su valstiečiais Blinkevičiūtės į krūvą per jėgą genamas Skvernelis nori ne Karbauskio, o Čmilytės. Tik per Marytės plauką į Seimą patekę valstiečiai ir Vėgėlė jau dabar nesutarė, kas ką ištraukė. Vėgėlė Karbauskininkus ar Karbauskininkai Vėgėlės komanda. Vakar Lietuva rinko 14-ąjį Seimą. Beveik pustrečio milijono mūsų šalies piliečių galėjo balsuoti beveik 2000 rinkimų apylinkių ir ambasadų. Teisė išrinkti šalies valdžią šį kartą pasinaudojo daugiau nei anksčiau – 52% rinkėjų. Pirmąjį Seimo rinkimų turą, kaip ir prognozuota, laimėjo opozicinė Lietuvos socialdemokratų partija. Socialdemokratai daugiamandatėje apygardoje surinko per 19% balsų ir užsitikrino 18 mandatų iš 70. Bet nedaug nuo jų atsiliko ir Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Už juos balsavo beveik 18% rinkėjų ir tai konservatoriams garantavo 17 vietų naujajame parlamente. Trečioje vietoje Remigijaus Žemaitaičio vadovaujama partija Nemuno Aušra. Ji gavo beveik 15% rinkėjų balsų ir užsitikrino 14 vietų Seime. Gerai pasirodė ir taip pat pirmą kartą parlamento rinkimuose dalyvavę Sauliaus Skvernelio demokratai vardan Lietuvos. Surinkę daugiau kaip 9% balsų, jie gauna 8 mandatus. Liberalų sąjūdis su beveik 8% balsų turi 7 mandatus. Tačiau tik per Marytės plauką į naująjį Seimą prasibrovė valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Nedaug betrūko, kad Ramūno Karbauskio vadeliojami valstiečiai būtų net neįveikę 7% barjero. Vis tik taip nenutiko ir Aurelijos Verygos vedamas sąrašas gauna 6 mandatus. Kadangi pats Veryga liks Europarlamente, iš tų 6 bendų Igno Vėgėlės komandos nariai. Nesėkmė šie rinkimai baigėsi Aušrinės Armonaitės vadovaujamai Laisvės partijai. Jai nepavyko perkopti 5% barjero, už ją balsavo tik 4,5% rinkėjų. Daug triukšmo kėlė marginalai ir senųjų partijų likučiai irgi liko už borto. Galutinis mandatų pasiskirstimas paaiškės po 2 savaičių spalio 27-ąją, įvykus antrajam Seimo rinkimų turui didžiojoje dalyje vienmandačių apygardų. Pasak Vyriausiosios rinkimų komisijos, jau išrinkti 78 Seimo nariai iš 141, 70 balsuojant už partijas daugiamandatėse ir dar 8 vienmandatėse apygardose. Pirmame ture išrinkti 8 Seimo nariai ir iš jų 2 pagal ankstesnį reglamentavimą, kai reikėjo surinkti ne tik tai penktadalį rinkėjų sąraše esančių rinkėjų balsų, bet ir daugiau nei pusė rinkimuose dalyvavusių. Tai tie Seimo nariai, kurie jau yra išrinkti, tai yra Viktorija Čmilytė Nilsen, Liberalų sąjūdis, išrinkta Senamiesčio Žvėryno apygardoje, Ingrida Šimonytė, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, jie išrinkta pagal senąją sistemą Antakalnio apygardoje, Remigijus Žemaitaitis, politinė partija Nemuno Aušra, išrinktas Kelmė Šilalės apygardoje, Viktoras Fiodorovas išsikėlęs pats, išrinktas Kėdainių rinkimų apygardoje, Vaida Aleknavičinė, Lietuvos socialdemokratų partija, išrinkta Žiemgalos, tik neatsimenu, kurioje dabar, atsiprašau. Jaroslav Narkevič išrinktas Šalčininkų Vilniaus apygardoje, Rita Tamašiūnienė išrinkta Nemenčinės apygardoje, abu šie kandidatai yra Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos. Na ir Eugenijus Sabutis, Lietuvos socialdemokratų partija, išrinktas Jonavos apygardoje ir išrinktas taip pat pagal senąją sistemą. Taigi turime 178 Seimo narius, 8 vienmandatėse rinkimo apygardose ir 70, aišku, daugiamandatėje. Likusiose 63 rinkimo apygardose reikalingas antras turas. Dėl dalies kandidatų dalyvausiančių antrame ture dar nėra galutinai aišku, kadangi skirtumas tarp antro ir trečio kandidato yra mažesnis nei 50 balsų. Na ir turime naujovę Panemunės rinkimų apygardoje, kadangi antrą ir trečią vietą užimantis kandidatai gavo vienodą skaičių balsų, tai gali būti, kad rinkėjai apygardos biuletenyje ras 3 kandidatus, nors įprastai randa 2.
Visur kitur bus antrasis turas. Šešiose apygardose, kur skirtumas tarp antro ir trečio mažesnis kaip 50 balsų, rezultatai dar bus perskaičiuoti. Antro rinkimų turo rezultatai dar gali gerokai pakoreguoti jėgų, išsidėstymą ir svorį naujajame Seime. Šiuo metu neperskaičiavus antrame ture dalyvautų 38 socialdemokratai, 32 Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų partijos kelti kandidatai, 14 Nemuno Aušros, po 10 Lietuvos Valstiečių Žaliųjų Sąjungos ir Demokratų Sąjungos vardan Lietuvos, 9 Liberalų Sąjūdžio, po 3 Laisvės partijos Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų Šeimų Sąjungos ir Regionų partijos kandidatus, po 2 išsikėlė ir 2 Laisvės ir Teisingumo Sąjungos ir Nacionalinio susivienimo vienas kandidatas. Jeigu vyktų perskaičiavimas, tai galėtų būti 3 Nemuno Aušros daugiau ir po 1 Valstiečių Žaliųjų Sąjungos, Socialdemokratų ir Tėvynės Sąjungos. VRK sako, kad šį kartą pažeidimų nedaug. Policija gavo 2x mažiau pranešimų nei per Seimo rinkimus 2020-aisiais. Tiesa, pasitaikė girtų tiek rinkėjų, tiek ir komisijų narių. Tokie buvo neutralizuoti ir išprašyti lauk. Seimo rinkimus laimėjusių socialdemokratų pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė sako besitikinti į valdančiąją koaliciją įtraukti ir valstiečius. Apie tai su jų lyderiu Ramūnu Karbauskiu ketina kalbėtis artimiausiu metu. Iš tiesų mes jau susitarėm su Vardan Lietuvos partija, jog dirbam kartu kaip būsimi koalicijos partneriai. Ir lygiai taip pat aš noriu pasakyti, kad ir su Ramūnu Karbauskiu mes esam apsitarę dar iki rinkimų rezultatų, kad galim kartu formuoti valdančią daugumą. Mūsų požiūris į tai nesikeičia. Aš iš tikrųjų esu linkusi, kad valdančioji dauguma būtų sudaryta iš 3 partijų socialdemokratų Vardan Lietuvos ir Valstiečių Žaliųjų. Taip pat LSDP lyderė neatmeta ir bendro darbo su Liberalų Sąjūdžiu, tačiau atmeta galimybę į koaliciją įtraukti per šiuos rinkimus itin gerai pasirodžiusi Remigijų Žemaitaitį su jo vos prieš metus įsteigta nauja partija Nemuno Aušra. Manau, kad šiai dienai ne. LSDP lyderė atkreipė dėmesį, kad visose didžiosiuose miestuose socialdemokratai yra antrajame ture. Anot jos tai liudija, jog partija čia atgauna populiarumą. Džiaugiuosi, kad jau dabar išrinktų parlamentarų tarpe mūsų socialdemokratų yra jau iš 20, 8 moteris, visai artėjom prie lyčių balanso, tas irgi gerai. Ir yra nemaža dalis jų, net 7, kur niekarto nebuvo dar Seime, tai Inga Ruginienė, Laura Sadavičiūtė, Giedrius Drukteinis, Saulius Čeplinskas, Tadas Projara ir mano minėta Vaida Aleknavičienė. Na, tiesą pasakius, tikrai džiaugiuosi rezultatais, bet toliau turim dirbti. Tai dar kartą parodė, kad Lietuvos žmonės nori pokyčių, kad iš tikrųjų įvertino, kad tie pokyčiai yra reikalingi ir regionuose ypatingai tai atsispindėjo, bet lygiai taip pat ir didmiesčiuose. Tai yra akivaizdu, kad netenkino buvusios dar negalėčiau sakyti, bet dabartinės kol kas valdančiosios daugumos vykdoma politika įvairiose srityse. Darbas dar nepadarytas ir na, rinkimai bus pasibaigę, kai vyks antras turas. Matome, kad turime 35 dar kandidatus, kurie varžysis antrose turuose. Kai kurie iš jų lyderiauja, kai kurie yra antrose pozicijose, bet tikrai na, darbas yra dar laukiantis didelis prieš konservatorius. Mano turimais šiandien ryto duomenimis turime 14 turų, Nemuno Aušra, prieš Nemuno Aušra 4, Liberalų Sąjūdį 4, Valstiečius 6, Regionų partija 3 ir Lietuvos demokratus 5. Pirminės vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis suskaičiavus balsus visose apylinkėse, už socialdemokratus balsavo daugiau kaip 19% rinkėjų. Ši partija užsitikrino 18 mandatų iš 70. Dar 2 socialdemokratai išrinkti pirmajame ture vienmandatėse apygardose. Šiuo metu LSDP Seime turi 14 atstovų, jos frakcija dirba opozicijoje. Konservatoriai kol kas nepraranda vilties ir vėl formuoti valdančiąją koaliciją. Tėvynės sąjungai Lietuvos krikščionėms demokratams pirmajame Seimo rinkimų ture likus antroje vietoje, dabartinė premjerė sako, kad būsimą konservatorių poziciją naujos kadencijos parlamente vertinti dar anksti, kol nepaaiškėjo, kiek mandatų partija laimės vienmandatėse apygardose. Esam ankstyvoje stadijoje, kad galėtumėm pasakyti, kieno iniciatyva bus pirma formuojant
koaliciją būsimą, tai gali būti socialdemokratai, bet taip pat gali būti ir Tėvynės sąjunga, priklausomai nuo to, kaip susiklostys rezultatai vienmandatėse. Žinau, kad visą laiką mėgstama po rinkimų šaipytis, kad visi skelbia, kad laimėjo, tai tikrai nieko panašaus skelbti nematau pagrindo, bet taip pat nematau pagrindo skelbti ir kažkokio tai pralaimėjimo. Vėlgi reikės dvi savaitės kantriai ir atkakliai dirbti tam, kad galutinis rezultatas Tėvynės sąjungos būtų kaip įmanoma maksimaliai geras. Vienmandatėse apygardose vadinamieji konservatoriai turi net 32 į antrąjį turą patekusius kandidatus. Kaip visada Seime yra ta trijų kūnų problema, tai yra vienmandačių, kurių per pirmą turą rezultatai žinomi 8 berods, jeigu neklystu, tai visos kitos yra atviros ir ne vienoje vienmandatėje ir ne vienoje dešimtyje, netgi vienmandačių mūsų kandidatai yra išėję į antrą turą ir daugelyje jų pirmauja, tai žinoma matyt, kad po antrojo turo jau ta dėlionė matysis aiškiau. Šimonytės teigimu po antrojo turo tiek socialdemokratams, tiek konservatoriams gali būti sunku suformuoti komfortišką daugumą. Tokiu atveju, pasak premjerės, galima būtų diskutuoti apie mažumos vyriausybę. Kažkada Lietuvoje trumpai veikęs gal neidėliai mažumos vyriausybės variantas taip pat buvo. Ir tuomet konservatoriai palaikė socialdemokratų mažumos vyriausybę ir kažkurie sprendimai, kurių tuo metu reikėjo, tiesa buvo ir nelabai išmintingų sprendimų, bet kai kurie ir išmintingi sprendimai buvo priimti. Tai man atrodo, kad tiesiog esmė yra, kad mes neužtrenkiam durų jokiems sprendimam, kurie yra svarbus dėl Lietuvos ateities. Antrajame rinkimų ture konservatoriai labiausiai konkuruos su socialdemokratais. Dar keliose apygardose varžysis su Nemuno aušra. Pirminiais VRK duomenėmis suskaičiavus balsus visose apylinkėse, už Tėvynės sąjungą balsavo beveik 18% rinkėjų, tai jiems garantavo 17 vietų parlamente. Dar viena konservatorė, pati Šimonytė, parlamentaro mandatą iškovojo jau pirmajame ture vienmandatėje apygardoje Vilniuje. Šiuo metu konservatoriai parlamente turi 49 atstovus, tai didžiausia frakcija Seime. Didžiausia šių rinkimų intriga buvo, kiek mandatų pavyks paimti Remigijui Žemaitaičiui, kuris buvo tapęs tikrų valdančiųjų baubu ir grasino susišluoti visų antikonservatoriškai ir antilaisvietiškai nusiteikusių piliečių balsus. Sprendžiant iš to, kas naktį vyko rinkimų štabe, pavyko daugiau negu patys tikėjosi. Trečią vietą pirmajame Seimo rinkimų turė užėmusios partijos Nemuno aušra lyderis Remigijus Žemaitaitis sako, kad balsavimo rezultatai viršijo jo lūkesčius. Aišku, viršė, bet kokia atveju, aš manau, kad mes padarėme stebuklą, neįtikėtiną dalyką, daugelį tiems nuomonių formuotojams, influenceriams, kurie sakė, kad kažkas čia yra baisiausia Žemaitaitis ir Lietuvos baubas, mums pavyko iš tikrųjų įrodyti, kad mes tokie nesam, o 15% 14,99, tai 15% tai yra nuostabus rezultatas, tai yra vienas fantastiškiausių rezultatų mano kaip politiko karjerai. Remdamasis partijos atliktomis apklausomis, Žemaitaitis teigė, kad jam pavyko pritraukti naujų, anksčiau per rinkimus nebalsavusių žmonių balsų, o Klaipėdoje perimti dalį liberalų sąjūdžio elektorato. Didžioji dalis, jeigu žiūrint iš tų skaičių, ką aš dabar matau, tai liberalų sąjūdžio Klaipėdą pasiėmėm absoliučiai labai didelė dauguma, o kitose regionuose, aš manau, daugiau nauji rinkėjai atėjo. Ką remti vienmandatėse apygardose per antrąjį Seimo rinkimų turą, Nemuno aušros valdybas pres antradienio vakarą. Ypatingai tiems žmonėms, to žmonės paremsiu, kurie Seimo metu apkaltos būdu, kai bandė susidoroti su manim, pakankamai žmoniškai, kultūringai elgėsi ir nesivėlė iš tos procesus. Konstituciniam teismui pripažinus, kad dėl antisemitinių pareiškimų Žemaitaitis pažeidė konstituciją ir sulaužė priesaiką, politikui buvo pradėtas apkaltos procesas, bet jis nebaigtas, nes Žemaitaitis šių metų balandį pats atsisakė Seimo nario mandato. Žemaitaičio sugrįžimu į Seimą nepatenkintieji jau rezga planą vėl išmesti populiarų politiką iš parlamento, suorganizuojant jam apkaltą jau naujajame Seime. Nemuno aušros lyderio įsitikinimu remiantis dabartiniais rezultatais, socialdemokratams, valstiečiams ir demokratams trūksta balsų valdančiai koalicijai sudaryti, todėl jiems nori nenori gali tekti ieškoti kompromisų
ir bendradarbiauti su juo. Nebent jie kažkur ten turi kiškių kepurį prisidėjusių, tai jeigu Vilija Blinkevičiūtė turi daug kiškių prisidėjusių, tai aš norėčiau pamatyti tos skaičius. Na, jeigu kas mokam skaičiuoti 18 socialdemokratų, 9 vardan Lietuvos, tai mes jau turime 27, dadėkime liberalų sąjūdžio 6, tai mes turime 33, dadėkime valstiečių 6, mes jau turime 39 ir dadėkime, kad vienmandatininkų bendroji suma išeina 30, tai kaip tie skaičiai gaunas, aš niekaip nesuprantu, 69, tai panašu, kad valdančioji koalicija centro kairės bus labai didelė ir pakankamai, sakyčiau, tokia marga, o kitas dalykas norėčiau pažiūrėti, kaip Ramūnas Karbauskis dirbs kartu su liberalų sąjūdžius. Pirminiais VRK duomenimis suskaičiavus balsus visose apylinkėse, pirmą kartą rinkimuose dalyvavusi Nemuno Aušra užima trečią vietą. Partija gavo beveik 15% rinkėjų balsų ir užsitikrino 14 vietų Seime. Dar vienas partijos kandidatas, pats Žemaitaitis į parlamentą išrinktas jau pirmajame ture. Vienmandatėse apygardose į antrąjį turą pateko 15 Žemaitaičio partijos atstovų. Opozicinės demokratų sąjungos vardan Lietuvos lyderis Saulius Skvernelis turbūt net pats netikėjo, kad jo partija šį kartą pasiseks taip gerai ir jis turės galimybę sudaryti naujos valdančiosios koalicijos brandolį ir rinkimų naktį glebešiuoti su Vilija Blinkevičiūte. Vis tik galimas bendras darbas su Ramūno Karbauskio vadovaujamais valstiečiais jam susižavėjimo nekelia. Sako, kad valdančioji koalicija su liberalų sąjūdžiu būtų labiau nuspėjama nei darbas su LVŽS. Aš visgi asmeniškai manyčiau, kad kalbant apie patikimumą, prognozuojamumą daugumos, tai ta dėlionė, kuri mano buvo įvardinta, jinai yra gerokai perspektyvesnė ir stabilesnė Lietuvai. Nes bent jau tos trys politinės partijos, socdemai, mes ir liberalų sąjūdis yra aiškiai prognozuojamos, nuspėjamos ir turinčios tą valstybingumo, valstybininkų geną, manyčiau, kad taip. Bet kaip ten bus, tai sakau, matysime ir dabar spėlioti, šokti į priekį tikrai reikalo nėra. Tiek socialdemokratams, tiek valstiečiams atmetus galimybę formuoti koaliciją su partija Nemuno Aušra, Skvernelis kalbėjo, kad jo vadovaujama partija jokių nusistatymų kitoms politinėms partijoms nekelia. Dabar, kaip minėjau, yra viskas būsimos greičiausiai didžiausios koalicijos partijos arba šies rankose. Ponia Blinkevičiūtė buvo pasakius keletą kartų tam tikras linijas, tai va tas santykis tarp socdemų ir Nemuno Aušros, jisai pirmiausiai turi įsispręsti. Pagal dabartinius pirmojo turo rezultatus į Seimą turėtų patekti europarlamentaras Virginijus Sinkevičius. Jis pats sakė, neatmetantis galimybės dirbti Seime, jei demokratai dirbtų valdančiojoje koalicijoje, o jis būtų pakviestas dirbti ministru. Skvernelis Sinkevičių mato užsienio reikalų ministro pareigose. Šiuose rinkimuose vardan Lietuvos sulaukė išskirtinio rinkėjų palaikymo didžiuosiuose miestuose. Pirminiais VRK duomenimis už vardan Lietuvos balsavo per 9% rinkėjų. Ši partija užsitikrino 8 mandatus iš 70. Liberalų sąjūdžio lyderė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad centro kairės koalicija teoriškai yra įmanoma, tačiau vertybinė prasme joje būtų pakankamai daug skirčių. Centro kairės koalicija teoriškai gal ir būtų įmanoma, bet tikrai vertybinė prasme yra pakankamai daug skirčių. Puikiai suprantu, kad Saulius Skvernelis su Ramūnu Karbauskiu koalicijoje dirbti kartu galbūt ir nelabai norėtųsi, bet šiandieną mes matome tikrai svarbiausią uždavinį pelnyti žmonių pasitikėjimą antruose turuose 9 vienmandatėse ir turėti kuo stipresnį, kuo svaresnį liberalų balsą Seime. Tuomet tikrai matysime ne vien tik tai galimų koalicijų žemėlapius, bet jau konkrečią politinę aritmetiką. Liberalų sąjūdį kaip pageidaujama partnerį centro kairės koalicijoje pirmadienį įvardijo Saulius Skvernelis. Aš pasirinkčiau ne blogybę, bet gerybę. Aš norėčiau darbuotis su Viktorija Čmilyte. Seimo pirmininkės teigimu, liberalų sąjūdis sekmadienį vykusiuose rinkimuose susigražino palaikymą didmiesčiuose bei 3 kart padidino savo palaikymą Vilniuje. Vertindama kitų liberalių koalicijos partnerių laisviečių neperžengusių patekti į parlamentą reikalingos 5% kartelės pasirodymą, Čmilytė Nilsen teigė, jog rinkėjams labiau buvo priimtina nuosaikesnė retorika. Radikaliais pareiškimais ir konfliktinė linija
na, nepasieksi tų sprendimų, kurie yra labai svarbus daugeliu žmonių ir kuriuos galima priimti Seime tik telkiant. Liberalų sąjūdis su beveik 8% balsų turi 7 mandatus. Į antrą turą vienmandatėse apygardose pateko 9 partijos atstovai. Pati Čmilytė Nilsen Senamiesčio Žvėryno apygardoje Vilniuje surinkusi beveik 45% rinkėjų balsų, išrinkta pirmajame ture. Šiuo metu liberalų sąjūdžio frakcijai Seime priklauso 11 politikų. Ramūno Karbauskio ir Igno Vėgėlės komandos sąrašas vos neliko ant ledo, galima sakyti, į Seimą pateko per adatos skylutę. Naktį jau ir patys buvo be prarandą viltį, kad perkop 7% barjerą. Vakar diena mums nebuvo labai lengva valstiečių žaliųjų sąjungai. Aš tikriausiai, tai jau sakiau šiandien ryte, kad esu pas laimingiausias iš partijos vadovų, nes mus nuo tokio negatyvaus varianto skyrė 500 balsų, tai yra 7,02% Tai yra skirtumas, kuris mano istorijoje 28 metų politikoje pirmas tikiai pasitaikė. Tai šiandien šnekam apie tai, kad turim frakciją praktiškai Seime, turim antram turė 10 Seimo narių. Turėjom tikrai tokią sunkią naktį ir ne vieną turbūt pilką smegenų lastelę pražudėm, belaukdami to galutinio rezultatą, bet dėkojam tikrai rinkėjom, kad pasitikėjimą išsaugojom. Nors ir buvo rizikų. Jeigu nebūtų 7%, dabar manęs prie šito stalo tikriausiai nebūtų, aš jau būčiau padaręs pareiškimą kiek kitokį. Pasitraukimas ir taip toliau galėjo būti 200 balsų skaičius, mano iš tikro 28 metų dalyvavimo politikoje galėjo užbaigti, bet neužbaigė. LVŽS sąraše įrašytas paskutiniuoju 141 numeriu, tačiau į antrą vietą reitinguotas ir į Seimą patekęs Ignas Vėgėlė sako, kad be jo komandos valstiečiai parlamento rinkimuose nebūtų surinkę ne tik 7, bet ir 5% balsų. Tai akivaizdu turbūt, kad prisijungusi komanda prie Lietuvos ir valstiečių žaliųjų sąrašo, jinai patempė valstiečių ir žaliųjų sąrašą ir gana stipriai, tai rodo mano reitingavimo balai. Aš surinkau virš 30 000 balsų, jeigu tuos 30 000 atimtumėt iš bendro valstiečių gauto sąrašo, reiškia, skaičiaus, tai mes turėtum turbūt mažiau negu 5%. Žinoma, galbūt norėjosi geresnių rezultatų, stipresnių rezultatų, tačiau džiaugiuosi, kad mano komandos pastiprinimas leido valstiečių žaliųjų sąjungai perkopti ne tik 7%, bet ir padėjo išvengti to, kad jeigu nebūtum, aš taip vertinu, kad ko gero galėtų ir nesurinkti ir 5%, tai rodo, kad kartu einant, kartu darant, gali pasiekti geresnius rezultatus. Tuo metu Karbauskis mano, kad jo partija tokią kartelę būtų įveikusi ir be Vėgėlės. Aš galbūt nelabai sutikčiau su tuo, kad nebūtų perėję 5% barjerų. Yra tai, kaip yra. Mes turėjom jungtinį sąrašą. Tas jungtinis sąrašas turėjo tokią sudėtį, kokią turėjo, ir siekimybė buvo pasiekti 7%, mes atėjom sąmoningai. Tai šitoje vietoje, jeigu būtume į 5%, būtų kiek kita, galbūt sąrašo sudėtis ir taip toliau, bet nebūtų jame buvę kitos partijos žmonių, nes jeigu suprantant, kaip atsirado 7%, dėl to, kad mūsų partijų sąraše, partiniam, tai yra rinkimų sąraše, buvo 2 kitų partijų žmonės. Ir tai nėra Igno Vėgėlės komanda, nes jie yra nepartiniai, jie to iki 7% skaičius nebūtų padidinę. Bet mes darėm sąmoningai, kartu taip nusprendėm, kad darom jungtinį sąrašą, bandom sujungti daugiau partijų. Galų gale, reiškia, mūsų bandymai ir Igno bandymai pakvies platesnį ratą partijų jungtis į bendrą sąrašą, jisai kažkokio platesnio rezultato nedavė, didesnio rezultato, ir šiandien tie, kurie pasakė tada ne, yra už borto. Paklaustas apie galimą bendradarbiavimą su Remigijaus Žemaitaičio vadovaujama Nemuno Aušra, Karbauskis sakė ne ir net grasino jam apkaltą, kurią jo manimu inicijuos konservatoriai. Aš manau, kad partijos pirmininkui Žemaitaičiu grėsė apkalta iš karto po Seimo rinkimų ir ją inicijuos tikriausiai tie pas konservatoriai. Dėl to, kad priežastis tai apkaltai, kuri vyko būsiam Seime, jinai neišnyko, priežastis tebėra. Ir tokiu atveju, kaip pasakyti, tai bus labai nestabili frakcija, jeigu joje nebus partijos pirmininko, ir aš taip įsivaizduočiau, kad tai yra galbūt netgi konservatorių ir tam tikras scenarijus. LVŽS pirmajame rinkimų ture gavo 7,02% rinkėjų balsų ir laimėjo 6 mandatus.
Lietus kol kas neskubės trauktis, naktimis pasirodys šalnų, dienos nebus labai šiltos, sako sinoptikai. Antradienį daug kur trumpai palis, vėjas šiaurės vakarų, vakarų naktį silpnas, dieną 6-11 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 1-6, kai kur 7-9 laipsniai šilumos, dirvos paviršiuje vietomis šalnos, 0-3 laipsniai šalčio. Diena 10-14 laipsnių šilumos. Rygoje lietus, čia nuo 8 iki 11 šilumos, debesuota Taline, oro temperatūra visą parą nesieks 10 laipsnių. Varšuvoje nepastoviai debesuota, temperatūra naktį apie 6, su diena iki 11 laipsnių. Debesuota Kyjive, čia oro temperatūra rytoj nuo 7 iki 12 laipsnių šilumos.